Niridės viešbutis. Šalia Bali kaimelio, bet jau kitoj pusėje, jau iki kaimelio tolokai. Paplūdimys labai geras, smėlio paplūdimys. Nėra labai platus, bet labai labai ir aplink vaizdai, kokie kalnai. Aplink visur tokie va kalnai, labai nuostabiai atrodo. Nedidelis baseiniukas. Niridės viešbučio standartinis kambarys. Dvi vietis. Pusinis vaizdas į jūrą ir į Bali kaimelį. Niridės viešbučio šeimyninis. Sakė, keturvietis kambarys, tai taip atrodo kaip šeimyninis. Dvi gulė lova, dvi normalios viengulės lovos. Atrodo, kad galėtų gyventi ir keturi suaugę. Yra įdėti ekstra bedas. Niridės viešbučio taip pat standartinis kambarys. Labai tamsu, neįjungia niekas šviesų. Dušas atrodo gana gerai, tikrai čia. Niridės viešbučio trivietis kambarys. Renovuoti kambariai. Tikrai gana gerai atrodo. Dvi gulė lova ir viena, va dar normali visiškai lova. Ir su tokiu gražiu kiemeliu. Šalia Niridės viešbučio labai faina taverna, tokie bariukai, parduotuvės ir labai labai gražus vaizdai. Kalnai aplink tokie, kad net nesimato viršūnių pro debesis. Geroj vietoj viešbutis. Iki Bali miestelio tenka paeiti, bet yra tokia promenada. O šiaip yra ir šalia parduotuvių, visokių fainų kavinių ir ant jūros kranto.